Garsėjant siūlymams sparčiau skiepyti pirmąją dozę, ekspertai nerimauja, kad sprendimas atlaisvinti karantino ribojimus paskatins susirgimų šuolį. Ta 500 atvejų, 100 tūkstančių gyventojų riba, manau, kad mes tikrai peržengsim, galbūt net ir šį savaitę. Premjerė žada daugiau informacijos apie vakcinavimo naudą tautinių mažumų kalbomis. Kur Lietuva investuos daugiau nei 2 milijardus iš Europos gaivinimo fondo? Finansų ministrės planui negailima kritikos. Na, žinot, 2,2 milijardo 14 dienų įnešti savo korekcijas. Daug tai ar mažai? Nežinau, man tai tik tai retorinis klausimas. Europoje viena lėčiausiai skiepijančių Latvija atvėrė skiepimo centrus visiems norintiems. Kėdainių ūkininkai skaičiuoja stumbrų padarytus nuostolius. Rudenį, kadangi eina 50 ir yra šlapias laukas, tai baisu žiūrėti. Nuo COVID-19 doze Lietuvoje paskiepyta jau beveik penktadalis gyventojų. Vyresnių nei 65, daugiau nei pusė – 53%. Bet ekspertai sako, kad tempą reikia spartinti. Nelaikyti vakcinų antrai dozei, o skiepyti kuo daugiau pirmą. Premjerė siūlymą ilginti pertrauką tarp Pfizer vakcinos dozių. Dabar yra reklamos pertrauka, kuri truks tik 10 minučių. Ir mes vėl sugrįžime į Labdieną Lietuvą.